Sveiki, aš esu sveikinu vėl aš Laurynas ir šiandien mes žaisime GTA 5. Aš labai atsiprašau, kad yra tokia šūdna kamera. Tai va, tai šiandien šiam video ką aš norėjau parodyti, kaip matome, aš žaidžiu su policininku, tai kaip tai padaryti šiandien ir parodysiu. Tai va, mes dabar esam policininku. Ir per šitą modą mums duoda pasikeisti į belę kokį charakterį, į belę kokį. Matote, mes galim dabar pasikeisti, kad ir į kalinį. Norite, aš galiu dabar į kalinį. Net, va, matote, aš net kalinį dabar vat, galiu pasikeisti. Va, pakraust. Va, matote, aš esu kalinys dabar. Matote, aš kalinys esu tiesiog. Tai kaip tai padaryti, pasakysiu ir dar, ką galim per tą modą padaryti, aš žinau, tame mode yra labai jokingas glitchas, žinot, kurį aš jums parodysiu šiandien. Tai va, tai jūs einate į Actors Emergency Services ir ant šito policininko yra tas glitchas, kad kiti policininkai tiesiog jo nemato, kaip prisikvieti. Tai mes prisikviesime policijos dabar. Va. Policija dabar atvažiuos mūsų. Tai va. Tai policija atvažiuos. Bet šiaip mentai yra, kai jų reikia. Tai jie iš karto. Kai jų reikia, tai jie neprasistato. O kai reikia, tai iš vis. Nes kai reikia, tai jie tiesiog neprisistato, kai nereikia iš karto jau 5 žvaigždutės. Va, matot, jie mūsų nemato, jie mūsų nemato, mes galim beleką jiem daryti. Jie mūsų tiesiog nemato. Matot, jie nemato, tiesiog važinė ir viskas. Ir mes galim jas daužyti, beleką daryti su jais galime. Matot, jie mūsų tiesiog nemato, tiesiog mes galim su jais beleką daryti. Tai va. Tai tas pats yra ir su šerifais. Tai ką tas modas mums dar duoda? Tai teleportacija. Tai mes galim teleportuotis. Ar paspaudant teleportuotis, įsendi šordus, ten yra šerifai. Tai va, ten bus šerifai ir mes išbandysim tą patį ant šerifų, ar jie mus matys ar ne. Ir po to parodysiu, kaip reikės tai pasidaryti, kad būtų toks modas. Tai nereikės nieko siūstis, jums jau bus atsiūstas automatiškai tas modas. Tai va. Tai tuoj palauksim policijos, kol pas mus šerifai atvažiuos. Ir va, ir čia ką galim dar per tą modą įsijungti. Čia galim dar nemirtingumą įsijungti ir galim įsijungti, kad tas policija nesektų. Tai labai, labai, labai patarčiau ir dar gauni belekė ginklų. Esu begalybę kulkų. Bet turi ginklus, kiek tu esi per story modą atrakinęs juos. Pavyzdžiui, tu, pavyzdžiui, bazuchas neturi per story modą atrakinęs. RPG nesi per story modą atrakinęs, tai per director modą nebus. Jo, matot, jie čia važiuoja, mes galim beleką jo šaudyti. Ir jie mūsų tiesiog nekreipdėmėsio, matot? Matot? Jie irgi nekreipdėmėsio, tai va, tai dabar tai čiūj. O ne, šuo. Nu ja, nenorėjau to šuo nušaut, bet taip gavus, kad turėjau nušaut. Tai gerai, va. Važiuoja, dabar visi kyla klausimai, kaip tai padaryti, va. Tai aš dabar greit parodysiu, kaip tai reik padaryti. Tai veikti turėtų visiems, aš taip manau. Nu, nes, nu, aš nemanau, ar visiems veiks, bet matot, aš dabar esu story mode. Tai kaip tai padaryti, va. Žiūrėk, aš jums rodo pultelį, matot, va. Pultelis, va, šitą pasiemat, va, šitą, matot, ir laikot. Ir atsiranda viršui man kairiai tokia meniu. Ir pats paskutinis yra, pats paskutinis ten yra parašyta director mod. Yra paspaudžiate nuo director mod, paspaudžiate yes. Ir tada jūs esate director mode. Tuoj pakraus man, va, ir jūs atsporno tokiam vežime kažkokiam, paspaudžiate aktorius ir jūs galite be neko būti. Kad ir va šitų jūs galite būti, kad ir ateivi čia eina būti. Ar aš galiu net kaip ateivis esu žiekti. Aš bar galiu net ateivis būti, matot? Tuoj, aš ateivis galiu būti. Va, matot, aš ateivis.
Aš ateivis, tai va, jūs galite ir tokio modais rašyti, kaip iš jo reikės išeiti iš to modą, tai daug kas turbūt klaus, kaip išeiti reikia, tai va. Tai jūs einate vėl direktorių modę, laikote va tą meniu, jums išmeta vėl viršų kairiai pusėj direktorių modą ir jūs tiesiog spaudžiu, einate tam pačiu paskutinę to ir yra ten quit direktorių modą, paspaudžiu ties ir tada jūs išeinat iš direktorių modą. Tai va, tai aš pasidalinau idėją, subscribe'inkit mane, like'inkit. Nu jo. Ir tiesiog nedėkok, naudok. Man nedėkok, naudok. Ok? Nes tikrai labai geras modas, patarčiau visiems ir kam veikia. Laiką galėtumėt paspausti. O kas tikrai laimingas ir kaip tik verta buvo ir man daugiau tokių video ir yra kelti, kur tokius va dalykus panašiai parodau, tai subscribe'inkit. Pirmas, aš dabar norėčiau šito video gauti 3 laikus. Jei gaunu 3 laikus, keliu antrą video su GTA 5 ir vėl rodysiu kažką kitką. Kažkokias vietas, kažkokias, kuris gali gauti daug ginklų. Tai va čia buvo mano pirmas GTA 5 video. Tai 3 laikai į antrasis video. Sutariam. Tai gerai, aš jums su jumis, aš buvau Laurynas. Tai va. Jei jums patiko šitas video. Ir gerai, ate.